geras kovotojas dėl atšokusių kamuolių, vidutiniškai mažiau nei po 3 atkovoja per rungtynes. Komanda, kuri čia Vilniuje jau nuo pirmųjų minučių įrodinėja pliusą trenerio karjeroje. Jis su Lietuvos jauniais yra laimėjęs labai daug reikalų. Galite prasižengti Lukauskiu, dabar Leonavičius bandys pristatyti Lietuvos ryto gynėją, o čia Klevinas Hana po krepšiu. Sunkiai klyvojasi ataka Lietuvos ryto komandoje, Artūras Jomantas ir Gudaitis. Gudaitis, taip, tai buvo pačios pirmosios rungtynės reguliariajame sezone ir Lietuvos rytas tada buvo visiškai kitoks. Klyvoja komandos draugus. O Panevėžio Lietkabelio tų rezervų ir Galdiko, ir kitų, ir Mindaugo Lukausko labai reikės. Ir vėliau laimėjo titulą užpernai. Situacija buvo kiek irgi įdomi. Klevinas Hana iš toli netaikliai. Rokas Giedraitis išdiksta iš niekur ir deda kamuolį iš viršaus, nenusileisdamas ant žemės. Nepamenu, kada taip nekokybiškai rungtyniavo šis amerikietis. Šis Galdikas, du tašką ir pražanga. Ir nieks pasaulyje taip ir nepriprato ir neįprato apsiginti nuo tokių jo reidų į baudos aikštelę. Ir tokiu Olime, kad jis Maksytis tikėsis dar daugiau po ilgosios pertraukos. Simas Galdikas. Skučas pats bando bėgti nuo krantų iki krantų ir pavyksta Žygimantui Skučui. Geras vertimas Artūrui Gudaičiui, labai tiksliai apskaičiuoja situaciją. Klevinas Hana nori startuoti pergalį, įsivaizduokite, jeigu rungtynės čia Vilniuje sugebėtų laimėti Panevėžio Lietkabelis, kokį kozirį jie įgautų, tačiau. Priminkime, kad Lietkabeliui šiandien jau nebepadės Simas Galdikas, o į aikštelę grįžta štai Giedraitis. Taigi išmeta kamuolį Rokas Giedraitis, pasakiškas pirmosios dalies pabaigos. Čia Gordonas. Atsikeršė Žygimantui Skučui už visas negandas, dėjimas iš viršaus su šou elementais. 82-66 ir tai jau rimta paraiška pirmąjį pergalį šioje serijoje. Skučas apeliuoja į teisėjų sąžinę, tačiau netikslus Giedraičio perdimas, vis dėlto Gordonas kamuolį suvaldo. Drew Gordonas, na, jam matyt reikėjo smūgio, kad pabūsto, o kai jau pabudo, tai dabar gali padaryti absoliučiai bet ką. Kaip tu ten sakai, kažkoks cirkelis? Kažkoks cirkelis, iš tikrųjų. Ir stačiolo blokas, Drew Gordonas. Drew Gordonas absoliučiai perėmė šias rungtynes ir dabar Benas Medžinas jau kurį laiką tyli Mindaugo Lukausko irgi trūko, štai dabar du taškai ir pražanga. Ir Braunas įtvirtina pergalę, Tayloras Braunas. Rytį pakalbinsi vieną iš rungtynių dalykų. Taigi, Rytis Višniauskas.